Labas draugai, ne šio balso tikėjotės naujienų laidoje. Tai va, staigmena. Leidome kiek pailsėti žaidimų balso balsui Dominikui. Bet tai tikrai nereiškia, kad ši laida bus bent kiek prastesnė. Pasistengėme surinkti įdomiausias praėjusios savaitės žaidimų pasaulio žinias ir pateiksime jas visų mėgstamų formatu. Šiandien jums papasakosime apie Apple žingsnį į virtual reality pasaulį, besitęsiančias Electronic Arts problemas, Death Stranding kūrimo darbus, Battle Royale žaidimą ofiso kėdėse, HTC grąžinama Duck Hunt projektą, PUBG pasaulio rekordus, Ubisoft paremimo bandymus bei dar keletą tikrai smagių naujienų. Įsitaisome patogiau, kiek padidiname sistemos garso lygį ir prisitraukime kėdes arčiau ekranų. Ir startuojam! Nereikia būti genijumi, kad suprastum, jog virtualiosios realybės technologija yra itin pageidaujama prekė. Tiesa, gal eilinis vartotojas jos tiek nevertina kaip milžiniškos kompanijos, kurios mato VR ateities potencialą ir žinoma galima pelną. Šiuo metu atidžiau pasidairius internete galima rasti daugybę galimų VR įrenginių. Pirmaujantys akiniai yra HTC Vive ir Oculus Rift. Kompanija Apple nutarė nelikti nuo šalyje ir pasigriebti gabalėlį šio gardaus torto. Tad praėjusią savaitę buvo paskelbta, kad obuoliukai perka įmonę pavadinimu VRVANA. Už šį sandorį bus paklota sąlyginai nedidelė suma – tik 30 milijonų dolerių. O kasgi tie mažai girdėti VRVANA? Pasirodo, šie nagingi žmogeliai dirba su itin prabangiu virtualiosios realybės prietaisu Totem VR. Pastarąjį įrenginį spėjo išbandyti keletas laimingųjų. Atsiliepimai buvo itin teigiami. Iki galutinės produkto versijos dar liko bent keletas metų darbo. Ką su šia technologija ruošiasi nuveikti Apple? Sunku pasakyti. Gal iPhone VR žaidimai būtų visai nieko tokia galimybė. Death Stranding projektas yra itin laukiamas dėl vienos svarios priežasties. Ties juo dirba legendinis Hideo Kojima. Tai bus pirmasis jo darbas atsiskyrus nuo Konami kompanijos. Žaidimas buvo anonsuotas dar praėjusiu metu E3 parodoje. Bet iki šiol mes negalime pasakyti projekto žanro. Visgi pagaliau Kojima pasidalino kiek detalesnė informacija apie Death Stranding vieno interviu metu. Paaiškėjo, jog šis Kojima Productions studijos darbas priklausys atviro pasaulio veiksmo žaidimų žanrui. Galėsime nukeliauti ten, kur norėsime ir ten daryti tai, ką užsimanysime. Kūrimo darbai vyksta pagal planą, tad jokių vėlavimų nėra numatoma. Šiuo metu Death Stranding pasiekė jau tą stadiją, kai galime jį žaisti bei susipažinti su visais veikėjais. Pats Kojima patvirtino, kad šiuo metu pats mėgaujasi esamą versiją ir proceso metu dailina kiekvieną detalę bei prideda naujų elementų. Gaila, išleidimo data dar nėra žinoma. Praėjusią savaitę pasakome, su kokiamis problemomis šiuo metu kovoja kompanija Electronic Arts. Visi nemalonumai prasidėjo iškart po Star Wars Battlefront 2 žaidimo išleidimo. Trumpai norint apibūdinti šią situaciją, labiausiai tiktų angliškas trumpinys pay to win. Kuo daugiau pinigų sumoki, tuo geresnius personažų sugebėjimus turi ir panašiai. Nors šie mokėjimai ir buvo panaikinti, bet čia problemos nesibaigė. Belgijos ir Havajų valdžia viešai pareiškė, kad stengsis uždrausti vadinamuosius loot boxes apskritai. Pasak jų, ši sistema iš vaikų vilioja pinigus ir galiausiai primena azartinius žaidimus. Į pastaruosius įvykius sureagavo net akcijų biržos. Electronic Arts akcijų vertė nukrito 2,5%. Nors pavertus tai pinigais gautusi apvali sumelė, visgi panašu Electronic Arts nemotais. Šiais metais kompanijos vertė dažniausiai auga. Įdomu, kaip į pastaruosius įvykius atsižvelgs ir kiti leidėjai. Beje, verta paminėti, kad vienas rinkos analitikas pareiškė, kad nėra ko verkti dėl susidariusios situacijos. Pasak jo, žaidimų kuriai turėtų net padidinti žaidimų kainas, nes privalo uždirbti daugiau pinigų. O ką manote jūs? Ar lootboxai turi būti uždrausti? Ir ar ateityje mažės, daugės panašių situacijų? Nuomonėmis pasidalinkite komentarų skiltyje. Korporacija Microsoft, kalbėdama apie tai, kad rimtai ruošiasi padidinti Xbox konsolį skirtų žaidimų skaičių, matyt į viską žiūrėjo itin rimtai. Jau dabar galime pamėginti pirmuosius jau nuveiktus darbus. Štai žaidimų kūrimo studija Playground Games, kuri mums padovanojo visas Forza Horizon lenktynes, savo darbuotojų gretas padidino išskirtiniais talentais. Tarp kompanijos naujokų atsidūrė prie GTA 5, Metal Gear Solid ir net Hellblade projektuose dirbę žmogeliai. Tad pastariesiems patirties ties aukščiausio lygio projektas tikrai neturėtų stikti. O ką jie veiks už Playground Games? Pasirodo, čia pradedami darbai ties naujų atviro pasaulio RPG projektu. Belieka tikėtis, kad susibūrę į vieną vietą tiek talentingų žmonių tikrai sugebės mums padovanoti tokį produktą, apie
kurį bus galima kalbėti ne vienerius metus. Battle Royale žaidimų žanras šiuo metu yra savo piko viršūnėje. PUBG muša rekordus vieną po kito. Fortnite vejasi šį konkurentą milžiniškais žingsniais, o internetas prisipildo daugybę pigių kopijų. Net ir mobiliųjų telefonų savininkai turi bent keletą šių Battle Royale produktų. Visgi kartais reikia į viską pažvelgti kiek kitų kampų. Taip mus pasiekė šio žanro atstovas – Last Man Sitting. Skamba keistai, nes tai ir yra itin keistas projektas. Kad laimėtumėte šį mūšį, privalote likti paskutinis žmogus, kuris vis dar sėdi savo ofiso kėdėje. Iš šios patogios vietelės jūs gali išversti tik vienas dalykas – jūsų priešininkai su galingais šautuvais. Tad kasgi taps ofiso karaliumi? Ar pamenate tuos laikus, kai prie televizorių visi turėjo prijungę Nintendo konsoles, Lietuvoje geriau žinomas kaip zilitonai? O kur dar tie šautuvai, su kuriais buvo galima šaudyti skraidančias lėkštes, kaubojus ar antis? Matyt, su šiuo nostalgijos jausmu nusprendė sužaisti kompanija HTC. Ši kompanija nusprendė sukurti Vive Tracker valdiklį, kurio dėka Duck Hunt galėsime sulošti virtualioje erdvėje. Ir čia nebus apsiribota vien ginklu ar tuo žaidimu. Buvo pristatytos ir teniso raketės. Jau dabar Amazon tinklapyje galima įsigyti specialų rinkinuką, kuriame rasite pistoletą bei Duck Season žaidimą. Viso to kaina $150. Rinkinys, kuriame bus teniso raketos valdiklis, kainuos lygiai tiek pat. Tikiuosi, tame žaidime bus galima trinktelėti tam gardžiai besijuokiančiam šunėkui, kuris visada džiaugiasi jūsų nelaime. Taip, vėl kalbame apie PlayerUnknown's Battlegrounds. Bet kur čia nekalbėsi, kai kasdien projektas pateikė kažką naujo. Paaiškėjo, kad šis super hitas pasiekė net 7 pasaulio Gineso rekordus. PUBG tapo greičiausiai $100 milijonų uždirbusi Early Access projektu, sutraukė daugiausiai žaidėjų Steam platformoje vienu metu, sugebėjo pirmasis peržengti 2 milijonų žaidėjų vienu metu skaičių. Čia tik keletas tų rekordų, kuriuos Battlegrounds muša nenustodamas. Tikėtina, kad šį sąrašą galėsime greitai praplėsti, nes tikimasi itin didelio šuolio su Xbox versijos išleidimu. Belieka paminėti, kad PUBG iki šios dienos jau buvo parduotas ne 22 milijonų kopijų tiražu, o Steam'e jį žaidė daugiau nei 2,6 milijono žaidėjų vienu metu. Panašu, kad PlayerUnknown kūrinys jau laimėjo savąją Battle Royale kovą prieš visus konkurentus. Yra sakoma, kad ir kokia didelė žuvelė būtum, visada atsiras didesnių. Šios žodžius galima pritaikyti žaidimų leidybos kompanijai Ubisoft. Pastarieji leidėjai yra rinkos gigantai, kurie valdo daugybę studijų ir kasmet išleidžia tikrai nemažai žaidimų. Visgi jie jau kuris laikas negali jausti saugus. Šios įmonės akcijas jau kuris laikas supirkinėja dar didesnis pasaulio banginis Vivendi. Ši medijos kompanija seniau yra kalbėjusi, kad darys viską, kad galėtų perimti Ubisoft valdymą. Pastarieji žaidimų leidėjai visomis pastangomis ir toliau kovoja su šiuo galimu naujų savininku. Praėjusią savaitę mus pasiekė žinios, kad kurį laiką Ubisoft gali jausti saugus. Vivendi išplatino pranešimą, kuriame teigiama, jog jie šiuo metu neplanuoja Ubisoft įsigijimo, nes turi dabar rimtesnių reikalų. Ši ramybė turėtų traukti bent pusę metų. Kas bus po 6 mėnesių, sunku pasakyti. Belieka tikėtis, kad šie žaidimų leidėjai sugebės atsilaikyti, nes kaip rodo praktika, kuo didesnė kompanija, tuo didesnis ir pinigų troškimas, kuris galiausiai atsisuka į mus žaidėjus. Tai ir visos naujienos, kurias jums paruošėme šiandienai. Tikimės, jog patiko. Jei taip, spaudžiame like mygtuką, o jei ne, tai dislike. Tik tokiu atveju komentaruose pasidalinkite nuomonę, kuogi savo naujienas galėtume pagerinti. Jeigu jums nėra gana mūsų veiklos YouTube kanale, visada galite užsukti į mūsų Facebook puslapį arba įsijungti Power Hit Radio radio stotį kiekvieną ketvirtadienį 19 valandą vakare. Nu, o dabar beliko tik išdalinti prizus. Batman Arkham City Gotti Steam raktą laimi žmogus, kurio komentarą matote ekrane. Sveikiname ir linkime smagių šikšnosparniškų nuotykių. Šiandien jums norime padovanoti The Darkness 2. Tai reikia spausti like ant šio video ir palikti komentarą šios dienos temomis. Na štai ir viskas, tad belieka palinkėti geros savaitės ir susimatysime kituose mūsų video. Viso gero, iki!